Sveiki visi, su jumis sveikiamės Eidotas ir mes grįžtame į Assassin's Creed draugą. Ir apačia yra toks mygtukas, thumbs up, jeigu jį paspaustumėt už 3, 2, 1, boom. Ačiū, jeigu paspaudėt, esat malačiai ir labai labai didelis dėkui. Taigi, mes dabar ką turime padaryti, tai mes iš tiesų turime nueiti į šauktuką už 3000 metrų. Gal iš tiesų mes net galim, mes galim fast travel padaryti. Pažiūrėkim. Oi, tu negalim. Arba palaukit, aš turiu būti laive, kad galėčiau tai padaryti. Ne, nežinau. Tai mes daplauksim iki savo laivo. Ir pažiūrėsim, ar mes galim tai padaryti, ar mes to negalim padaryti. Gerai? Nes man atrodo, jeigu taip tiesiog žmogumi, negaliu. Reikia su visu laivu plaukti. Bet kai mūsų laivas nice atrodo? Iš tiesų, mūsų laivas jau atrodo nice. Nes tikėjau, kad mes tokį padarysim iš tokios geldos. Ir kaip sada, aš bežionė, čia per savo tos patranką šokiniai. Oi, tu nafig, mes čia atsitrenksim. Palauk, tai apsisukim gerai. Apsisukim, mums reikia apsisukti į tą pusę. Ir palauk, aš norėjau pažiūrėti, ar galime fast travel padaryti su laivu, ne? Nifiga mes negalim padaryti. Nu gerai, tada teks plaukti taip. Plaukiam. 3000, aik tu savo. Rimtai. Kodėl tiek daug, 3000. Plauk, ar aš į tą pusę plaukiu? Pažiūrėkim. Aš plaukiu į tą pusę. Čia praplauksiu. Gerai, praplauksiu. Tada viskas super, tada plaukiam iš tą pusę. O, dar lūto radome, metalo. Kodėl gi ne, metalas irgi gerai. Neatsitrenk, būk žmogus. O, labai gerai. Na ir mes tada juda. Muzonas, koks taškantis, tai ne ta žodis. Oi, ant posūkio, kaip su sunkvežimiu važiuotume, nu. Ne ta žodis. Nu tai hebra, pasipasakot, kaip jums savaitgalis, kaip jums šiai paprastos dienos, ar patinka Assassin's Creed'as, parašykite komentaruose. Nes nelabai žinau, ar jums iš tiesų jis patinka, kad aš jį filmuoju ir darau. Gal jam tokie žaidimai nepatinka, aš čia lol filmuoju. Damn! Prasileidau. Aik sau, čia žemė. Nenoriu aš į žemę čia atstreng, bet ką padarysim. Yra kaip yra. Pasimaišė man čia biškė. Labai didelis rūkas iš esmės, nes nifiga nesimato. Ir jo, ką aš klausiu jūsų? Ar patinka šitie epizodai, ne? Tai va, turėsit ką veikti, komentaruose galėsit parašyti. Nes komentarų skiltis tam ir yra skirta, kad parašyt, padaryt ir šiaip savo paprikolinti, ne? Na gerai, mes jau nebetoli ir aš matau enemy shipą. Ui, mes jį sulėsim. Na štai. Uždyko sulėsim ir gavom šiek tiek lūto, tabako gavome, tabakas yra. Ta prasme, aš jo nenaudoju, bet jis yra šiaip geras dalykėlis, nes, nu, galim parduoti ir šiaip, gal įgulos nariam patinka, aš tai nežinau. Reikės pasidomėti. Gerai, dar liko 2000 metrų, tai nėra labai daug, nes mūsų laivas iš tiesų plaukė itin greitai, netgi greičiau negu prieš kelis epizodus, tai todėl mes keliaujame labai greitai. Pažiūrėkite, va, ką tik pasakiau porą sakinių, mes jau 500 metrų jau nuplaukėm, tai yra tiesiog incredible, nuostabu, kitaip sakant. O, kokie debesis gražus tokie. Ale raudoni, ne raudoni, bet tokie įdomus. Oi, čia žemė, neatsitrenkim vėl. O, lūtas, tabakas 4. O, tabako. Kodėl gi ne? Tu vėl nori prasileisti. Bam. Va taip reikia jūs suleisti. Jūs mokinkitės. O, atsiprašau mikrofonas, atsiprašau. Cats. Na ką, mes jau kaip ir netoli jau, nebetoli. Liko 700 metrų, tai yra tikrai arti. Matau kažkokį karutinį žemėlapį, kad ir ką jis bereikštų, kažką nusipirkti. Nesigilinau, nežinau kas tai yra, jeigu žinote, tai super. Žiūrėkite, kažkas mėtosi. Vūdas. Gerai, medieno šiek tiek radom. Na ir štai, mes tada prisiparkuokim Ne čia, mums dar reikia 100 metrų paplaukti. Ir kur mes šiandien plauksim, ne?
Ojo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 j
Ir kad sinas skipinom, kaip visą laiką, nes tiesiog taupysim laiką, suprantat, ne? Gerai, kad suprantat mane, aš irgi suprantu save, tai jop. Na ir mes dabar turime Rich Monroe, stay out of combat. Mes turime neiti į kombatą, gerai, tipo nekovoti, bet turime pasiekti. Bet tai kai vėjas, girdi. Bet tai kai vėjas. Nesveikas vėjas. Gerai, pasieksime mes toj. O, mums reikia čia ir pasiekti. Gerai, prisiparkuokit, jebra. Palauk, nu, parkuokit, aš noriu greičiau iš... Inlipt. Čia visi išdvėsia, kas čia? Čiagi ne Walking Dead serialas, čia... What the hell, kodėl visi čia išdvėsia? Visi pakratę kojas. Rich Monroe. Man reikia ne veltis į kovą, a. Oi, aš nenoriu. Bet teks. Teks keletą jų nužudyti, nes, nu... Ok, jų dalė, jie tiesiog nori mirti, nes jie tiesiog yra lopai ir... Jo, daugiau nieko nepridursi, lopai ir tiek. Gerai, Rich Monroe, kur tas Monroe? Už 200 metrų. Mėginkim šiek tiek aplinkeliais, kad išvengti šitų babajų. Baibukų. Kaip aš jos vadinu, ne? Čia į valtį galime inkrist. Hehe, į valtį inkrist. Čia biški batus apsivalim, nieko tokio. Reikia visą laiką batus apsivalyti, kodėlgi ne? Čia prigriepsim vieną. Kuo jų mažiau, tuo man mažiau irgi širdį skauda. Gerai. Lipam čia. Man atrodo, reikėjo ant to kalno lip. Och, tu velnės. Iš tiesų, man reikėjo ant to kalno lip. Ar aš jau užlipsiu kokiais nors būdais? Aš labai abejoju, ar mes čia kaip nors užlip galėsim. Čia, man atrodo, galim. Dai, lip. O šaunuolis, o geras. Aš irgi taip norėčiau tikrame gyvenime išmokti karstytis iš esmės. Gerai. British casualties, target, kill. Gerai. Ui. Target, kill. Aš nieko nepadariau ir nužudė. Oi. Baikit prikolint. Man reikia juos nužudyti. Ir išvengti kuo daugiau, ta prasme, kad nenužudytų maniškį. Opa, gerai. Tu, mada, fucker, ką tu darai, ko čia šaudai? Super. Oi, kaip tu esi, reikia čia dubasti. Musiškį tenai jis užvėsta. Musiškį dvėsta. Blogai, labai blogai. Opa. Gerai padarė. Na štai. Nužudėme mes 12, palyginus visai neblogai. Šiek tiek praradom, nu, ten. Man tai asmeniškai zin. Kas čia bus? Gerai, man reikia jį nužudyti. Aš jį nužudysiu šitą nevalą. Ui, ateik. Aba. Buvo lengva. Iš tiesų buvo labai lengva. Oi, kas tavo veidui? Apsitrėdėjai tu ten ant veidų. Kažkoks abrakadabra, nigeris, baltodis. Monroe is already dead. What do you mean? Mes ieškojame mirusio žmogaus? Liam. Liam yra mūsų draugas, ar ne? Tas, kuris nužudė. Gerai, save Monroe. Kur Monroe yra? Oi, man reikia... Už 200 metrų, tik rimtai? Čia toks prikolas, man reikia per 2 minutę... Oi, traukius! Traukius, bėgam! Colonel was heading for the docks. A huge man with an axe who's chasing the colonel. Wow. Aš tikiuos, mes spėsim nubėgti, ne? Aš labai tikiuos. Čia. Ai, nekapokim. Mums reikia tiesiog pasiekti. Nes jeigu kapuosim, labai daug laiko prarasim, o mes to laiko turime tikrai ne per valias.
Dar mums reikia išgelbėti jį, ne tik nusigauti, bet dar išgelbėti. O tai bus šiek tiek įdomiai. Gerai, sukam čia. 2 minutes. Oi. Escape the burning house. Oi, tu savo, degam. Taip pramiveidu, taip išėjau, tu grinai, vos nesudėgęs. Gerai, skipinam, mission complete, super. Mes padarysim dar vieną misiją, nes tai buvo gan trumpoka misija. Ir keliavam prie kitas misijas. Kažkoks dėdas mirė, nu ką padarys, toks gyvenimas. Visi sukamės toliau, gyvenam toliau, viskas pasaka labai gerai. Loadingas, savingas ir žaidimas. Nu, ratukais, kad bėgam, čia kažkokiais ratukais. Čiu, moonwalką padarėm, nemokais moonwalką padaryt, žiūrėk, tratais vakštą, op. Nu. Gerai, val, nesąmonį čia padariu. 100 metrų, gerai, mes pasieksime ir man atrodo pradėsime naują misiją. Gerai, 70 metrų, čia reikia aplinkui, man atrodo, bėgti. Jau plius minus žinau šitą žemėlapį, tai jo, jau reiškia, kad šiek tiek kad atžaidas. Iš epizodų skaičiaus tai matot, ne? Ir mums reikia pasiekti šitą namą. Gerai, taip jau pasiekam. Ir enter. Kai skipinam kacinus, iš tiesų labai greitai baigėsi šitas misijos, tai man labai patinka. Nes kartais jos būna labai ilgos, tos kacinai, tie kacinai, lau. Nu, žiūrim. Dabar negalim skipinti, turim žiūrėti būtinai, čia gerai žiūrim. Nu ir kas čia bus? Susirinko visą gvardiją. Vienas kažkoks Texas Rangeris. And all that for which we stand? I do. And never to share our secrets. Or divulge the true nature of our work? I do. And to do so from now until death. Mes čia kažkur įstojame, iš tikrųjų. Oje. Nigeris su žaliais akiniais, vėl tu čia. Kas per gauja? Then we welcome you into our fold, brother. You are now a Templar. Harbinger of a new world. Templaris, aš opa. May the Father of Understanding guide us. O dabar tai mes pavarysim templėriai, ohoho, visus taip, šnai, pum, ir ledų eisim super gerai, kažkaip pasimainiau ledų šiandien, blemba, kaip būtų gerai braškinio ledų užvalgyti, o eik tu savo, rimtai, nori ledų, nupirkit kas ledų, atsiūskit į paštą, į gmailą, po iksliuką ledų, atsiūskit gerai, aš bus suot, na ir ką mes dabar padarysim, nu, Opa, sprint, op. Ką čia, tūsina, žiūrėkit, čia šokis kažkoks, nauja, judesiukai nauji kažkokie, tai op. Op, gerai, op. Tuts, taip, varo. Nu gerai, ką dabar? Vėl mes kažkokioj kabinoj. Aš nesuprantu šito žaidimo iš esmės. Vieną kartą kapojom ten, paskui laboratorijai kažkokiai. Kas tau buvo akiai? Biš prasileidai. Prasileido vaikas. Hei, nubas. I did not think you'd get this far. But you seem to be on the right track. We still can't access the servers in the basement, but there's nu, to papu yra iš esmės tokie, nu kaip čia pasakius, bet tik spradžiai. Gerai, mums reikia 20 kelių čia metrų, nai 30 netgi visų. Ir kur mes čia nueisim? Čia... Vėl į tą liftą prakeiktą, Nu gerai, kylam. Kylam. Opcija. Ir kur mes čia pakelsim? Žuvytės! Žuvytės plaukė, visokie šūdai plaukė. Man atrodo, aš ten įpiršykęs buvau irgi plaukė. Viskas plaukė. Kur aš randuos? Gerai, na. O juk čia gal koks direktoriaus ofisas ar kažkas toje? Čia jau rimta.
Nu, zdarov, raudonplaukė, turi papus. Nesimato per tą kompiuterį. O, gerai, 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 gerai. Čia, padarykit black screeną, mes biškai turim reikalų čia pašnekėti, suprantate. Oi, tu kokia subinė. Gerai, gerai, mes apsimetam, ką mums įdomu čia. Jo, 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 jo. Jo, jo, o, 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 koks žvilgsnis, supratau viskas, jau ženklai visokie čia. Kokia šikna. Daim. Daim, sportuoji, mergaitė. The servers on this floor should unlock more of Shay's memories. Damn. Gerai, ką mes turim padaryt? Kur čia tos durys dabar? Kur tas durys rast? Kur tas durys rast? Kur tas durys? Man atrodo čia, ne? Gerai, užėkim čia. Bet tai koks šio ofisas dydžio? Holy bananas. Čia signalizacija kažkur užė. Išjungi tą signalizaciją, man nelabai patinka. Nu, ir kur mes čia einam, apšia plamai. Štai čia. Štai čia. Ir štai tas kompiuteris nelemtas, kuris sugėdęs pastovi. Ai, vėl tas žaidimas. Nu, gerai. Na, visai lengvas šitas žaidimas. Kažkaip random prispaudinėjai ir viskas gerai. Na, kodėl gerai. Core repair, lalala, kodai, šakar makar kažkokia magija juoda. Ir... Gerai, kažkoks tai kaka makaka, neįdomu. Sutvarkiam, gerai. Einame atgal. Gaila, ką negalim bėgti, labai lietai eina šitas nevala. Galėtume šiek tiek ir pabėgti, greičiau būtų viskas, o dabar 20 metrų liko eit. Gerai, vežlyjai greičiau. Ir man atrodo, vėl tą liftą eisim. Gerai, ten jau nebegalim eit, matyt, ten jau supranti, remti tik tai bakūrai eina, manęs nebeileidžia, tipo, ale, lopas, karač. Nu ką, loadingas. Ir toj turėtų būti, please, waitingas. Ai, nebėra, ne. 29 metriukai, nu. Kažkokie čia žiūrkės laboratorijos, ką jūs čia darot? Nelyskit prie mano čia kompiuterių, čia man kompiuteriai. Na ir ką mes čia dabar padarysim? O, čia mano lok. Glitchas! Glitchų pilna, bugų pilna, erorų pilna. Ką jūs mokat aplamai padaryt patys be manęs? Ką nors, aplamai, padarykit be manęs, gerai? Viską šią turi padaryti, erorus ištvarkyti, kompiuterius surasti, tvarkyti, nu žodžiu. Sunkio šią mišios pas jumis. Kas čia per... Daim. Aba, lendam į krumą. Tai kaip release dabar šieną man čia į... Karai. Locate Benjamin Franklin. Mes tą galim padaryti. Tai nėra labai sunku. Opa, opa, per jūrų, opa. Mes mėgstam vaikščio čia visokiais kakais. Gerai, kur tas Benjamin Franklinas, kurio man reikia? Mes abejoju, ar aš jį rasiu čia. Oi, ne... Debilas, nu. Gerai, kur jis yra? Jis kažkur čia netoliese turėtų būti. Švainė, kur tu esi? Kur ta švainė? Gerai, aš girdžiu, kad tu šauki, bet iš kur tai nelabai žinau. Kur ta švainė? Štai, ateikit čia. Oi, dabar tai jum ragas. Ui, kaip snukis susibarškina. Ne, ta žodis. Na, va, labai paprasta buvo. Tiesa, gan labai lengva netgi buvo. Lengviau negu tikėjaus.
Kas čia per velnas? Is that you? How long has it been? Sakiniais ar tai nematai? Nu, žinok, reikia pas konsultantą tau jau, nes ragas bus pasakai. Thank you, my friend, thank you. Thank you, thank you. What are you doing in Paris? Reikia užtenkiu, negyvensi, žinai. You're still in danger. Yes, I must return to my family. Na štai, ir ką mes dabar turim? Locate and kill criminals. Gerai. Štai čia turėtų būti criminals. Labas vakaras. Oi, gera. Gerai, čia kažkur turi būti. Opa. Super. Liup. Per kokį mes čia vėl šūdą vaikštom. Ir čia kažkur turėtų būti dar vienas, kurio man reikia. Kuris yra. Oi, nebesvai, kuris yra. Jis kažkur čia yra. Štai. Bobikė paslėpus buvo, ne? Matau biškį rimtą bobikę. Aš atsiprašau šiaip. Nesmagu taip moterį dubasint, bet, nu, ką padarysi, toks gyvenimas. Kill the criminals treating Franklin. Aš nesuprantu, šitame žudime nei vienas negali apsiginti. Visus regint, visiems padėti, ar orus tvarkyti. Kokia pieva. Na ir ką mes dabar darysim? Gerai, kill criminals assassination. Aha. Mes turime nužudyti dar daugiau šitų criminals gaidžių. Štai ir dar vienas. Papa. Gerai, nužudžiau vieną iš penkių. Jie greitai puls, tai mums reikia tiesiog jos greitai sudubasinti. Jos reikia kuo greičiau sudubasinti. Kurie yra? Nėra čia. Jis turėtų tikrai būti čia kažkur. Čia kažkur turėtų būti. Ugh, tu vėlnas. Čia galim pasimti kažką. Blemba, dabar nereikia. Kurie yra visi šitie gaidžiai? Labas vakaras. Gerai, man atrodo, visi jie bus ant stogų. Reikia man ramiai nueiti jos ir nužudyti. Gal netgi aukščiau, žiūrėkit, bus čia. Op. Liup. Ar ne ten jisai plaukit? Damn. Gerai, šitas tikrai buvo neblogas. Ir jis turėtų būti kažkur čia netoliese. Liup, kopečiam. Ui, 30 sekundžių beturim. Locate criminals su V. Štai dar vienas. Gerai. Ir dar liko, štai čia paskutinius. Oik, tai žiūrėkit, nu čivekas, ką tu, žinau, kad gerai tau čia sako žiūrėt, bet nu, tiesiog, bye. Na, štai, mes visus nužudėme, tiesiog buvo labai paprasta iš dalies. Oik, tu kur mes čia krentam? Ir mes dabar einam pa šitą dėdą vėl, nes jis ale neapsisaugo savęs. How did you do that? I have blades, aš turiu ašmenis, suprantėjai. I make my own look, Master Franklin. As I suspect you do. Yes, indeed, my good fellow. Yet, without your assistance today... O, paspirk, jau miręs, tai jau paspirk. You have my thanks, Shay. Is there anything I can do for you, to repay you for this... kindness? Actually, there is. I need to meet a business acquaintance. I heard he would be at the Chateau de Versailles 2 days from now. And they don't just let anyone inside the royal palace. Very well. I'll see what can be arranged. Mission complete. Taigi, viskas super. Ir man atrodo, mes padarysim dar vieną, nes šitas buvo tikrai labai lengvas. Šitas bus epizodas gan ilgas, tai tikiuosi jums patiks ir dar darykime vieną misiją. Crash į reportą, terorą, baldo šaldo. No. Very well. Keep me informed. Uploading the next memory sequence now. Gerai, labai gerai.
Assassin's Creed'as. Šitas bus, man atrodo, netgi iki valandos ilgio. Holy snap. Gerai, skipinam kaciną ir einame prie veiksmo. Ah, kokie mūsų rūbai šiandien gražus ir išlyginti. Net ne. Šiaip šlykštus. Bet ką padarysi, toks amžius buvo, tokie rūbai buvo ir viskas jiem buvo gražu. Nu, iš esmės gal ir yra gražu, bet jaučiu labai nepatogu. Tie pečiai tai lol čia, jiem patogu taip vaikščiot. Ginklas už nugaros, čia pridėta visokių šūdų, kirvių, bleidų. Nu, tikriausiai kap... Nu, gal. Gerai. Kur mes plauksim? Gerai, plaukime. Mes turim 4 štukes. Palaukit, gal galime fast travel? Visą laiką reikia pasitikrinti, ar galim fast travel, nes tiesiog taip lengviau. Ne, negalim. Gerai, už 3000. Aik tu sau. Gerai. 3000 metrų, tai nėra labai toli, bet nėra labai verta. Vėl jie šneka ten kažką, nu, žodžiu, tam tarim barom. Mes per šitą ledą praplauksim. Holy shit. Gerai, atrodo, praplaukiam. Viskas kaip ir laimingai. Labai gerai. I've heard Louisbourg could be a linchpin in the war. If the Royal Navy can take that fort, it'll be clear sailing down the St. Lawrence. Oh, plaukiam, plaukiam, plaukiam. Pastebėjau, kad kai plauki per šitos ledynus, lėčiau šitie plaukia. Jo, tai šitiek sustabdo mumis, bet nieko tokio. Dar 1.5 kilometro beliko, netaip ir toli. Viskas vyksta kol kas. Wow, čia rimtai banginės buvo. Holy snap. Holy snap. Čia rimtai banginės. Čia priešai, aš kaip supratau, ne? Gal jų neužkildykime, nes jų laivas atrodo gan grėsmingai iš esmės. Tai nelabai norėčiau aš prieš juos pakovoti. Tiesiog praplaukim taip draugiškai, gerai. Nes pas jų gali būti šiek tiek ragas ir... Ir gali būti blogai. She's a beauty. Damn. Gerai. Yes, start mission. Pradėkime šitą misiją. Ir jeigu galėtume, mes skipinam, bet negalim. Kaip tam žiūrėti. Captain Shay Cormac, Captain James Cook. Pleased to make your acquaintance. Pleasure's mine, sir. Captain Cook uncovered a rather distressing stratagem, which I fear Captain confirms Cook. Our own intelligence. Kapitonas. Indeed. As we speak, our Royal Navy fleet is on its way to Louisbourg. However, the French have drawn up a preemptive strike against it. If they launch this attack... Obviously, we cannot allow that to happen. Gentlemen. Gentlemenai, ką jūs? ...a turning point which will finally bring this war to a close. I don't know about you, but I've had enough of war. Bet man atrodo, kad aš turiu stiliausių šią drabužių, ar ne? You take the wheel, atrodo gražiausiam bent jau mano drabužiai. Duosi pavairuoti? Enjoy piloting a vessel with real... Duos pavairuoti? Firepower. Ne, ta žodis. I believe I shall. Captain. Va dabar, tai mes pavarysim šito laivo. Vairas atrodo prašmatniai ir šiaip laivas atrodo visai neblogai. Nu ką, pasiruošęs, gerus batus apsimovei, nusiblizginai, super, nes mes dabar kitame laive, tai reikia bent jau pasipuošti, pasiruošti viską, žinai, čiki-piki, kad būtume tvarkingi. Ir čiki-piki mes judėsim plikį. Apa, judesiukus reik savo išaut, čiun. The Eye of the Tiger, suprantimu zonas, lol. Op, ratuką apsukam, jup, čiom. Čia kai, aš panašiai iešku raktų na mašinus, namie. Damn, Louisbourg, June 1758. Tai kai dydžio laivas, holy snap. Gerai, šitas laivas yra daug geresnis nei mūsiškis. Ir mes dabar turėtume šitos padaryti per sumėtą. Do not shoot your allies. Oh!
Ready to fire, Captain. Wolf, Lawrence and Whitmore lead the three divisions of the Royal Navy. Gerai, čia musiški buvo. Who's their commander? Aš atsiprašau. Major General Amherst himself, back from Hanover. You take an interest in the war, Shay? Wouldn't want to disappoint you, sir. Proud on every inch of sail. Nu ir kur mes plaukiam? Oi, tu nafik, tu anrimtai. Šitas didelis. Holy shit, mes dabar tai pakovosim. Oi, tu rimtai, jau nori čia lestis, nori lestis. Aš dar tavęs nedasikiu, palauk. Oi, tu nafik. Bajam. Holy shit. O eik tu, rimtai iš nugaros dar galim. Ai, ten musiškis. Kaip sufeilinau? Oi, tu nafim. Davai, davai, iš šono, greičiau. Oi, tu. Tikai mūsų galingumo reto. Bajam. Bet gaila, kad neturim to ginkliuko, kur turėjom. O, čia, šone. Čia musiški, čia musiški, čia musiški. Pastrauk, šana, e. Viskas? O, super. Jos. Biški apšaudžiu saviškius, biški neapšaudžiu, biški apšaudžiu, nu nesvarbu, čia viskas pagal planą. Viskas yra super duper ir viskas yra super. Na štai mes nušuojam kažkokį laivą. Gerai, singa ten ship. We'd better not let that happen. I recognize that vessel, sir. It's the Experto Predator. At Wally. Gerai, mes turime paskandinti šituos laivus. Great. We'd have to get rid of those fire ships. Ne, bet tai buvo lengva. Šitas irgi buvo nesunkus iš esmės. Gerai. O, dar. Mes to jas paskandinsim, jie yra nubai. Tik reikia da plaukti iki jau. Oi, tu nafim. Dėjom. Oi, tu nafim. Oi. Kodėl taip mūsų labai labai netoli neša, aš nesuprantu. Biški lėvai. Oi, tu savo. Wow, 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 wow. Mūsų laivas jau šaiba maina. Iš kur? What the hell? Wow, jų labai daug. Jų iš tiesų labai daug. This isn't over yet, lads. Man the cannons! O eikit jūs nafigui, tikrai per daug. Lesam, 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 lesam. Lesam, lesam, lesam. We're right in their path. We have to sink that fire ship or get out of their way. Oi, tu mes prasileisim, mes prasileisim, mes prasileisim, jų per daug. Jų tikrai per daug, jų tikrai per daug, vau. Wow. Jie trys, aš vienas, vau. Wow.
Nesąmonė, nesąmonė. Nebent visą laiką taip šaudysiu iš šono. Nes mūsų tas galingiausias, aš kaip supratau, yra. Oik, tu nafiu, kaip mes prasileidžiame to žodį. Va čia tai kaip prasileidom. Oi, tiek betrūko, tiek hebra betrūko, matėt? Reikia dabar šaudyti į šoną, nes kaip mačiau, į šoną tiesiog geriau yra. Sink ten ships with mortal, gerai. Gerai, mes juos paskandinsim šituos gaidžius. Damn! Nepaskandinom, rimtai? Dviesk. O, gerai. Dviesk. Dviesk. Gerai, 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 viskas kontroliuojama kol kas. Viskas kol kas ok. Svarbiausia taip iš šonų kopoti. I believe Master Kenway is correct, Captain. Oi, Zau, oi, Zau, kaip prasileidžiam. Bet kol kas atrodo viskas neblogai. We have to sink that fire ship or get out of their way! Oi, tu nafiu, kaip tu nafiu, kaip tu nafiu. God damn it! Oi, Zau. Gerai, gerai, kol kas viskas gerai. Lembu, iš kur jie čia šaudo tiek daug? Dar šitas gyvas? Ne, jis nebeturėtų būti gyvas. Reikia man ten to pasiekti. Lemba. Gerai, me. Oi, iš galvų, kai šiandien mane, iki manęs plaukia. Lemba, jis šausto, šausto, šausto. Fuck. Šūdas, šūdas, šūdas. Kodėl taip sunku? Damn it! Nepanikuojam, hebra. Viskas bus gerai, mes juos nušausim. Mes esam tikrai geresni šauliai negu jie. Bent jau iš trečio karto. Gerai, viskas yra, tu tą nepanikuok. This isn't over yet, lads. Man the cannons! Gerai, apiplaukim štai taip. Lemba, kad labai netoli daneša šitie laivai užnusą. Va taip va. Oi, tu savo, viskas į vandenis tiesiog subėgo. Gerai, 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 gerai. Opa, viskas gerai. Oi, ksa. O, šį kartą geriau sekas. Šį kartą daug geriau sekas, bet mes labai arti jų kažkodėl. Na štai, šį kartą daug geriau sekas, iš tiesų labai daug geris, labai gerai sekas. Man atrodo, mes šį kartą laimėsim. Valiu! Jos turuč, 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 maladėt, pavarėm. O kokie mes pikti, ne to žodis, kokie mes pikti. Ir dabar... Aš jau net pavargau žaisti šitą žaidimą, iš tiesų. Jau labai ilgai žaidžiu. Gerai. Here's the Royal Navy. We cleared the way just in time, Captain Cormac. Super, super. The tide of war is turning. Mes padarėm juos per subėlę. It is too soon for celebrations. Tuts, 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 tuts,
Kodėl negalim skipinti, nu jop tararai, nu. Suk, suk tavo yra, suk, suk, malagas. Ir mission complete. Taigi, norėjau padėkoti, kad žiūrėjot šitą epizodą, tikiuosi žiūrėjot iki galo ir pasimatysime kitame epizode. Su jumis buvo Vytautas, čia Assassin's Creed Rogue ir iki kito karto.